Labadiena. Mano vardas Andrius, esu karo psichologas, kariuomenėje tarnauju 20 metų ir šiandien man didelė garbė pabūti su jumis, kad ir nuotoliu. Ir ačiū COVID-ui už tokias galimybės, nes prieš kelis metus turbūt dar nebuvom įsivaizdavę, kad taip galim susitikti tokiu būdu. Ir na, šiandien noriu pasišnekėti, aišku, galbūt ne pačiais maloniausiais dalykais, bet susijusiais su savo tiesioginė veikla, tai apie karą, kuris vyksta Ukrainoje. Šiandien beje yra 35 diena. Tai daugiau nei mėnesį laiko jūsų draugai, jūsų bendramžiai, mokiniai Ukrainoje dėja neturi to, ką mes turim šiandien. Tai saulėta dangų, ramybė, taika, jie gyvena visiškai kitom sąlygom ir kitom aplinkybėm. Ir niekas niekada turbūt nebūtų pagalvojęs, kad 21 amžiuje, turėdami visko, gyvendami gražų vakarietišką gyvenimą, mes kažkada savo pašonėje matysime tokius veiksmus. Ir aš nevinioju žodžių į vatą, tai nėra specialioji karinė operacija, tai nėra kažkokia taikdariška misija, tai yra karas. Ir karas, jis yra agresyvus, brutuolus, kai viena valstybė kažkodėl nusprendžia, na, galbūt ne pati valstybė, o jos vadovas, tas teroristinis režimas, ar ne, nusprendžia, kad, na, dabar tai bus mano šalis, tai bus mano tarnai. Ir bando ją užgrobti, užvaldyti ir ačiū Dievui šiandien galim pasidžiaugti, kad na, jiems labai nesiseka ir karinė prasme jie karą pralaimėjo nuo 48 valandos, nes aš darau prielaidą, tikriausia buvo manoma, kad bus duotas labai agresyvus, taigus smūgis ir žmonės išsilakstys, žmonės pasislėps Rusijose ir tiesiog negins savo krašto, bet na, tiesą sakant, prasileido ir labai smarkiai prasileido. Neįvertino Putinas tikriausia to, ką turi ukrainiečiai ir kuo jie pasižymė, tai jie turi begalinę meilę savo kraštui, jie turi valią priešintis, kas yra labai svarbu ir jie neatsitraukia, o netgi tas teritorijas, kurios buvo užimtos pamažu atsikovoja. Per savo tarnybinę karjerą esu pats 3 kartus buvęs Afganistane. Tai iš tikrųjų, ką aš neku, tai taip, mes skaitome ir mokslo straipsnius, mes skaitom knygas, literatūrą, bet na, noriu pasidalinti ir savo patirtimi, nes tikriausia vieną kartą pamačius, patyrus yra geriau nei 100 kartų išgirdus, ar jo labiau per filmą kokį pamačius tam tikrus vaizdus. Tai va, tai visų pirma, kadangi esu psichologas, tai šiek tiek ir noriu daugiau paliesti būtent apie tai, kaip mes jaučiamės, pateikti galbūt kelias rekomendacijas, kaip sustiprinti savo psichologinį atsparumą, kaip egzistuoti, kaip gyventi tomis dabartinėmis sąlygomis, nes na, labai svarbu yra. Ir jūs ypatingai vyresniųjų klasių mokiniai, 12-okai ar 4-okai, jeigu gimnazijose, tai na, jums yra dar galbūt sudėtingiau ir toks mano kariškas būtų įpareigojimas, kad mokintis, stengtis kiek įmanoma atsiduot mokslams, išsilaikyti egzaminus ir na, tiesiog pratesti mūsų nuveiktus darbus. Nes, na, pats jau 20 metų kariuomeniai, tai su saulė netarnausiu, ar ne, ir labai noriu, kad kažkas iš jūsų užimtų mano vietą, kad kažkas iš jūsų užimtų mano kolegų vietą ir tiesiog tęstume tą savo prasmingą darbą. Tai va, tai kalbant apie emocijas, tai visų pirma noriu pasakyti, kad, na, jaustis taip, kaip jaučiuosi, aš dabar ir čia yra visiškai normalu, tai yra tipinė reakcija į stresą, nes, na, tas karas, tai yra trauminis įvykis, tai yra kritinis įvykis ir natūralu, kad mes į jį kažkaip reaguojam. Tipinė pirminė reakcija gali būti šokas ir pabandykit prisiminti galbūt tą dieną, kai sužinojot apie karo pradžią. Turbūt tų emocijų, tų jausmų buvo įvairių ir vėlgi noriu normalizuoti, kad na, juos jausti, juos patirti yra visiškai normalu. Mes esam žmonės, mes esam gyvi organizmai ir natūralu, kad į tai reaguojam. Tai va, tai po to gali būti, aš vadinu tokia emocijų turbulencija, ar ne, nes jos labai varijuoja, jų yra daug ir įvairių. Toliau gali būti nerimas, baimė, pyktis, bejėgiškumas ir panašiai. Tai na, tokia turbulencija yra, jeigu žinot, lėktuvas, kada pakliūna į oro duobę, ar ne, ten pradeda kratyti, sumažėja deguonės kiekis tenai salone, ar ne, tai panašiai ir mes kažkaip jaučiamės ir tą sąsają su sumažėjusiu deguonimi noriu gražinti, kad na, mums šiai dienai reikia labai daug rūpesčio savimi,
Nes tai yra dalykas, ką aš galiu kontroliuoti, ar ne, tai savo reakciją, savo emociją, savo jausmus ir apskritai savo elgesį. Nes niekas stresinėse situacijose nepadeda geriau nei na, kažkokia kontrolė, kažkokia rutininė veikla. Tai padeda man būti stabilesnė, mažina tą, na, galbūt vidinį kažkokį chaosą, nes aplinkui yra daug bejėgystės, nes, na, tiesą sakant, ką aš vienas galiu geopolitinėme kontekste pakeisti, ašgi nesustabdysiu karo, aš nepadarysiu, kad Ukrainoje nežūtų žmonės, aš nepadarysiu, kad, na, sustotų tankai ir grįžtų namo, tai tame yra labai daug bejėgystės, kuri vėliau virsta pykčiu. Ir apie pyktį aš šiek tiek vėliau pasišnekėsiu. Labai svarbu ir turiu vėlgi tokį prašymą jums ir tokį netgi įpareigojimą, kad, na, patikėkit manim, režimo propagandistai pasidžiaugtų ir tikrai trintų rankomis, jeigu kaip pavyzdys pateiksiu. Dėja, žinau, yra buvę tokių situacijų. Na, tarkim, du lietuvakalbiai berniukai sumuša rusakalbį berniuką nacionalistiniu pagrindu, ar ne, nufilmuoja, dar pašokinėja ant galvos, galbūt apšlapina jį, ar ne, ir įdeda į TikToką. Tai propagandos variklis, ta prasme, labai pasidžiaugtų ir mes atkartotume tą jų naratyvą, kad va kokie, žiūrėkit, yra blogi lietuviai, kaip mes nemėgstam rusų ir tai sugrįžtų prieš mūsų bumerangų. Nes lygiai taip pat ir į Ukrainą atėjo su tai savo, na, mano kaip specialisto nuomonė, tai kliedesinio lygmens naratyvais. Ta pati Ukraina, kuri bene daugiausia prisidėjo antro pasaulinio karo metais, štai kažkodėl patapo nacistais, narkomanais, patapo, na, neva tai blogio ašimi, nuo kurios reikia saugoti. Tai sunku pasakyti, tiesą sakant, tik tai, kas ir kaip saugojama, jeigu mes prisiminkim antrą ar trečią dieną, kai tiesioginiais artilerijos smūgiais yra šaudoma į vaikų darželį, kai yra sprogdinami onkologiniai ligoniai. Na, didžiausias cinizmas ir nusikaltimas žmogiškumui, tai prieš kelias dienas susprogdintas Mariupolio teatras, kur buvo aiškiai parašyta dviejose vietose dėti. Tenai buvo vaikai, tenai buvo labai daug vaikų, va, tokių kaip jūs, tokių kaip jūsų broliai, jūsų seseris ir tiesiog, na, jiems mažiau pasisekė negu mums. Iš tikrųjų, tai yra labai skaudus dalykai, tai yra sarkastiška, tai yra ciniška ir aš šventai tikiu, kad, na, kažkada ateis pabaiga ir jeigu prisimenat istoriją, prisiminkim ir tą Leningrado blokadą, kas šiandien atitinka Mariupolį. Prisiminkim, kaip savo gyvenimą baigė Gebelsas ir Hitleris, ar ne, tai kažkaip istorija, na, mėgsta kartotis ir tie dėsningumai tokie atsikartoja. Štai tas pats Putinas sėdi bunkeryje, sėdi prie labai ilgo stalo, bijo žmonių, bijo kontaktų, yra visiškai atsiribojęs ir, na, sunku pasakyti, ką iš tikrųjų, ką jisai galvoja, nes turbūt nemalonu yra gauti nuo mažesnio. Čia kaip panašiai būtų, jeigu koks septintokas gauna į kaulus nuo penktoko, bet, na, muštis visai turbūt nereikėtų, bet, na, man ta panaši situacija. Nes kariuomenė yra gerokai didesnė ir jie visą laiką teikdavo, kad, na, kokie jie stiprūs, kokie jie kieti, o štai, na, tas kietumas tik tai toks, na, šovinistinis. Nieko nepavyko pasiekti, nieko nepavyko įrodyti, nugalėti ir tą velykąją deržavą. Na, ta tokia, kaip sakykim, šalistas, toks pasipūtimas, jisai yra tik tai žodžiai ir Ukraina šiai dienai puikiai laikosi ir nebe vakarų paramo žinoma. Visi mes labai padedam ir jūsų noriu paprašyti, kad kiek galit pagal savo išgalės prisidėkit. Nebūtinai materialiai, bet galima, nežinau, kaip pavyzdys, vėliavas gaminti, galima kažką siūti, mėgsti, tiesiog morališkai palaikyti. O ypatingai netgi vyresnių klasių mokiniai, žinau, aš matau kartais už mokyklos, ką jūs darot, cigaretes turiu omenyje, ar ten kažkokius veipus, tai aš net galvoju, norėčiau pasiūlyti ir paprašyti, kad, na, bent aš nemoralizuosiu, aš nesu jūsų tėvas, aš nesu jūsų brolis, bet jeigu bent vieną pakelį mažiau nusipirktumėt ar vieną tą veipą, ar ne, o paukotumėt, pavyzdžiui, Blue Yellow organizacijai, tai taip jūs būtumėt prisidėję. Nes už tuos dalykus, už tuos pinigus remiama Ukraina, kuriai, na, be pasaulio pagalbos šiandien būtų tikrai labai sunku, tai labai džiugu, kad, na, vat karas turi ir tokių pozityvių dalykų, kad pasaulis labai vieningas šiandien yra, kad daug šalių yra susivienyje ir tą blogio šaknį bando visokiais būdais išrauti, tai noriu tik tai paprašyti, kad žinokit, kad kiekvienas prisidėti mes galime, nes, na, tai kainuoja, šoviniai kainuoja,
neperšaunamos lemenės kainuoja, turniketai kainuoja, tai ta parama tokia labai reikalinga. Pasakysiu labai elementariai, nesinori išnekėti apie mirtį, nesinori išnekėti apie žūtis, bet nuo tiesioginių sužeidimų, na ta prasme, miršta labai mažas procentas Ukrainos karių. Reikia labai tiksliai pataikyti į galvą arba į širdį, o dažniausia tiesiog žmonės tie kariai miršta dėl to, kad jie nukraujuoja, kad ne medicinoje yra tokia auksinės valandos taisyklė, tai fronte ar operacijos metu yra turbūt auksinės minutės taisyklė, nes karas, patikėkit manim, yra labai baisus dalykas, nes, na, kas mes esam? Kaulai, minkštieji audiniai. O tas sprogstamoji galia yra be galo didelė ir tenai grožio nėra. Filmuose tik tai būna gražus karas. Tenai plėšia, drasko, nutraukia galūnės ir žmonės tiesiog tie kariai nukraujuoja. Tai todėl labai svarbu ta mūsų parama, aš dar kartą noriu paprašyti, tie patys turniketai, tie patys elementarūs dalykai, apranga, kojinės, nežinau, pirštinės, na, ką galim, kuo galim, kiek galim, prisidėkim ir nebūtina galbūt mums čia aprūpint šarvuočiais ar dar kažkuo, bet net ir tais pačiais vaikais, kurie yra Lietuvoje, tai na, galime pasirūpinti, nes jiem yra baisu, jiem yra nesaugu, jie neteko savo namų, ar ne, jie, na, iš jų atimtas tas bazinis saugumo jausmas, kurį šiandien mes turim. Tai va, tai grįžtu prie šitų emocijų, tai noriu šiokią tokią padaryti dekonstrukciją. Emocijų aš nelysiu į tuos neurofiziologinius dalykus, bet tiesiog, kaip veikia emocija. Tai smegenyse turime tokią migdolinę liauką, angliškai amygdala vadinas kaštono ar ten graikinio riešuto dydžio. Jeigu paprastai sakant, yra centriukas toks kaip sargybos bokštas, kuris ar vaizdo registratorius, į kurį suplaukia visa išorinė informacija, įvyksta kažkoks įvykis išorėje, migdolinė liauka per šimtąsias sekundės dalis priima sprendimą ir įvertina tai saugu, pavojinga, ir Lazaruso yra tos tipinės trys reakcijos į stresą, tai 3F, čia angliškai būtų fight, flight, freeze, kovok, bėk arba sustink. Tai va, tai ta migdolinė liauka per hormonus, tokius pavyzdžiui kaip adrenalinas, kortizolis, ten ar dopaminas, serotoninas, nelysiu aš čia, žodžiu, duoda pliūpsnį šitų hormonų ir dėl to mes jaučiamės taip, kaip jaučiamės. Ir tai iš tikrųjų yra savisaugos instinktas, nes emocija visų pirma mane saugoja, ją turi, ta prasme, lygiai taip pat ir gyvūnai jomis vadovaujasi, ar ne, jeigu įvertina, kad tenai yra užpuolikas, priešas didesnis, jisai bėga, kai kurie gyvūnai apsimeta numirę ir tai yra jų tokia išgyvenimo strategija. Na, jeigu aš matau, kad tai yra didesnis, ta prasme, aš esu didesnis, tai aš tada puolu, bet dėl to, kad, na, išgyvenčiau. Tai čia šneku apie gyvūnus. Na, žmonės mes reaguojam, mes jaučiamės ir tai yra normalu. Todėl, kai kažkas jums sako, ar kai patys jūs galvojate, kaip nejausti kažko, kaip atsiriboti, tai žinokit, turiu nuliūdinti, deja, nejaus neįmanoma. Nes, na, mes žmonės, mes jaučiam ir tiesiog, na, pasidžiaukim tuo. Vadinti emociją gera ar bloga? Vėlgi neišeina. Galbūt labiau tiktų sakyti, kad yra tokios malonesnės emocijos ir yra neįtin malonios, ar ne, nes, na, pavyzdžiui, ta pati baimė, tai ar čia gera, ar čia bloga emocija. Nu, tiesiog, jinai yra emocija. Kada aš bijau, tai natūralu, turbūt aš ir turiu bijoti, o ne džiaugtis, ne kažką daryti, tai yra visų pirma, na, savisaugos, sakau, instinktas. Ir yra mitas, kad yra žmonės be baimiai. Nėra. Žmonės, nu, iš esmės jaučia, bijo. Aš savo pavyzdžiu galiu pasakyti, ar aš bijojau Afganistane? Taip aš bijojau. Ar man buvo neramu? Taip man buvo neramu. Ar aš bijojau neužvažiuoti ant sprogstamo užtaiso? Taip aš bijojau. Ar aš bijojau vaikščiot atvirose teritorijose, kai buvo žvalgybinė informacija, kad yra snaiperis? Taip aš bijojau. Bet yra turbūt tik tai vienintelis dalykas, kad tas pasirengimas, ar ne, mažiausia tada priverčia tave imtis tos freeze, tos sustingimo strategijos. Tu jauti, tu bijai, bet tu darai tam, kam užprogramuotas, tu turi savo misiją, tu turi savo užduotį ir vykdai ją. Mes nesam bebaimiai. Nėra nei vieno žmogaus bebaimė, turbūt tik tai, na, galbūt nebegyvas žmogus, jisai jau nebijo, nes jam nėra ko bijoti. Kol visi būsime gyvi, tol mes jausime, tol mes patirsime, tik tai labai svarbu, kad, na, vėlgi gražinu prie to, kad
tai, ką jaučiame, galima valdyti. Ir aš savo terapiniai veikloje visą laiką klientams primenu, kad na, galima būtų įsivaizduoti, pavyzdžiui, depresiją ar ne, ar ten depresyves mintis, nuotaikas kaip juodus, tamsus tokius debesis. Va šiandien jų nėra, šiandien graži diena. Tai va, tai tos depresinės mintis tai būtų tie debesis, ar ne? Ir ką čia noriu tuo pasakyti, kad okei, jie yra, jie užslenka, yra labai nemalonu, bet dangus tai yra žmogus. Žmogumi slenka ta emocija ir tie debesis gali praslinkti ir aš pats juos galiu valdyti. Tai va, tai prisiminkim, kad niekada emocija negali būti daugiau už jos šeimininką. Šeimininkas yra visada daugiau. Vieninteliu atveju emocija galbūt užvaldo, kada nelinkiu niekam niekada patirti, bet visgi, jeigu na, tektų patirti, tai žinotumėt, ką daryti. Emocijos užvaldo panikos atakos metu, ar ne? Nes iš esmės paprastai, sakant, kaktinė smegenų ta racionalioji dalis atjungiama ir žmogus veikia vien tik tai emociniu pagrindu ir trigeris ar tas skatintojas yra na, mintis po to, kai patankėja pulsas, padažnėja kvepavimas, mintis yra šakės dabar aš mirsiu. Ir užsikuria visas mechanizmas, iš tikrųjų tampa labai baisu iki siaubo ir panašiai. Tik tai šitoj vietoj noriu sustoti ir pasakyti, kad nuo panikos atakos žmonės nemiršta. Tai gyvybiškai nėra visiškai, ta prasme, nėra tame jokio pavojaus, tiesiog tai yra labai nemalonu, tai yra toks, na, galbūt siaubingas patyrimas, tai tiesiog jeigu kažkada tektų savo aplinkoje susidurti, tai žinokit, kad na, tam žmogui reikalingas žmogiškas kontaktas. Galima tiesiog prieiti, uždėti ant pečių rankas ir viskas gerai. Viskas gerai. Raminkis. Net savimi rodyti savo kvepavimus, slopinti. Nes žmogus persikvepoja, gali hiperventiliuoti, ar ne? Tai tiesiog raminti ir po keliolikos sekundžių, po kelių minučių tai praeina. Tik žinoma, labai svarbu neprisidaryti kažkokios antrinės žalos, tarkim, vat, pavyzdžiui, jeigu mane ištiktų panikos ataka vairuojant automobilį ar važiuojant dviračiu, tai žinoma, saugumas būtų labai svarbu, turėčiau saugiai sustoti, ar jeigu ten su kokiais riedučiais važiuoju ar kažkur esu, tai tiesiog reikėtų na, save apsaugoti, atsisėsti, galbūt net atsigulti. Ir tiesiog kvepavimu raminti save, raminti ir dar kartą raminti. Tai va, apie tą patį kvepavimą dar turiu pasakyti kelis dalykus. Labai svarbu, tai yra unikalus dalykas, kuriuo aš galiu kontroliuoti savo emocijas ir ypatingai, kada būna labai, na, kaip sakyti, emociškai karšta, kada būna labai baisu, tai vienintelis ir pagrindinis įrankis yra kvepavimas. Tai yra keli variantai, kuriuos pateiksiu, tai pavyzdžiui, turbūt lengviausia prisiminti būtų kvepavimas kvadratu. Tai kvadratas, na, žino turbūt, kas yra geriau už mane. 4, 4, 4, visos kraštinės yra po 4, tai vadinasi, įkvepiu per 4 sekundes, užlaikau 4 sekundes, iškvepiu per 4 sekundes ir užlaikau 4 sekundes. Na ir visą laiką va taip va vyksta, tai čia vienas iš paprasčiausių būdų iš tikrųjų, ką daro kariai, ką galite ir jūs išbandyti, tik mes kartais pamirštam. Prieš kažkokį pasirodymą, prieš einant atsakinėti prie lentos mokytojo, jeigu kviečia, ar ne, pabandykit, tiesiog nieko nedarykit, kvėpuokit, skaičiuokit, jūsų mintis tada nukryps, susifokusuos tik tai į tą kvėpavimą, tik į skaičiavimą ir mes tada automatiškai nustosim kurti kažkokius katastrofinius scenarijus, na, panašiai, kad va, aš dabar susifeilinsiu, čia kažkaip susinepatoginsiu, ar ne, tiesiog dedu tada pagrindinį fokusą į save, į kvėpavimą, į savo kūną ir panašiai. Tai va, kitas yra variantas, toks joginis kvėpavimas, tai reikėtų tik tai iš jo pasakysiu dažnį prisiminti, tarkim, įkvepiu per 4 sekundes, o iškvėpimas yra visą laiką turėtų būti 2x ilgesnis. Kvepuojama tik per nosį, ta prasme, burna sučiupta ir aš jums dabar neparodysiu, bet na, YouTube'ai tikriausia rasite, įsiveskite ten tiesiog yoga briefing pavyzdžiui, ar ne, ir ten rasite tų, jisai turi būti netgi toks šiek tiek gomurinis kažkoks ir va, per jogos praktiką, kada būni salėj. Kada yra 20 žmonių, tai vien tas kvepavimas sukelia na, tą garsą tokį, kaip nežinau, jūra, kaip vandenynas būtų. Ir man asmeniškai tai padeda, aš tai naudoju net ir kūnas, kada jisai girdi pats save, na, ta prasme, aš girdžiu savo kvepavimą. Jisai kažkaip pasamoningai raminasi ir galima paeksperimentuoti, pavyzdžiui, gali būti sukylęs spaudimas, gali būti sukylęs pulsas, tai žinokit, per minutę, per dvi pulsą galima per, nežinau, per 20 padalų numušti, nes jisai tiesiog
tiesiog tada aš rimstu, jaučiuosi gerai ir ypatingai, jeigu kas turite laikrodukus sportinius ar ne, tai pasižiūrėkit, paeksperimentuokit, kaip tai veikia ir kokį tai turi poveikį jums. Tai va, tai prisiminkim, kvepavimą visada mes jį turim, tiesiog nepamirškim jo naudoti. Tai va, tai dar grįžtu prie tų emocijų, tai šiek tiek dėl bendro išprusimo turbūt vertėtų atskirti mums, kuo skiriasi baimė nuo nerimo. Tai baimė įprastai turi konkretų objektą ir kada aš turiu tą objektą, man veikti yra paprasčiau. Visiškai paprasta situacija, bijau šuns, kaip pavyzdys, ar ne? Ir nuo taško A iki taško B žinau, kad toje atkarpoje yra šuo. Tai va, žinodamas savo baimės objektą, aš jau galiu veikti, ar ne? Galiu taikyti kažkokias intervencijas. Galiu su boltu tą atkarpą pravažiuoti, galiu ten kitų kelių apeiti. Na, galbūt kaip iš Šūriko nuotykių galiu pabandyti dešros tenai, nupirkęs užmaitint tą šunį ir dar ne, ir kažkaip pasiekti savo tikslą. Tai va, tai čia baimė. Turi objektą. Nerimas objekto neturi. Nerime yra labai daug nežinomybės, labai daug neapibrėžtumo, labai daug kažkokios aiškios prognozės nebuvimo. Ir tai atrodo labai tokia, viena vertus labai paprasta būsena, bet iš kitos pusės ji yra tokia labai nemaloni ir ypatingai, jums galbūt arba nesvarbu, bet kuriems žmonėms, kurie ir šiaip yra nerimastingesni, psichologai sako neurotiškesni, tai šita visa situacija gali būti dar gerokai sunkesnė, nes viskas yra jautriau, viskas yra daugiau ir čia galima būtų, vaikinukai turbūt lengviau įsivaizduos, kas yra sportinis automobilis ir kas yra važiavimas sportiniu režimu, ar ne? Tai žiauriai fainai, man irgi patinka sportiniu režimu važiuoti, bet aš žinau, kad greičiau kūras išsinaudoja, ta prasme, didesnės variklio apsukos ir natūralu, kad aš važiuodamas automobiliu tuo įprastiniu leistinu greičiu nuvažiuosiu toliau, nuvažiuosiu daugiau ir bus viskas gerokai saugiau. Tai va, tai nevažinėkim ir nelakstykim, kaip akis išdegė ir aš čia turiu omeny apie tas emocijas. Valdykim, kontroliuokim. Kartai žinokit, net ir vien tik tai jos pagarsinimas ar sau pripažinimas, vien tik tai tas padeda, nes, taip, suprantu, aš irgi buvau mokinys, aš norėjau būti kietas ir neigiau turbūt, ką ir jūs darot, kad ne, aš čia nebijau, čia labai drąsus, čia viskas tvarkoj. Dabar aš nebijau pasakyti, kad aš lygiai taip pat ir bijau, ir nerimauju, ir pikstu, ir patiriu visą tą spektrą emocijų, ir man nebaisu, tai manęs nedaro mažiau vyrų, tai manęs nedaro, nekietų, ta prasme, aš nebijau to pripažinti, tai yra tokia drąsa, nes būti kietų ar ne, viską neigiant, tai turbūt ne tas, kad čia lygiai tas pats, kad aš esu labai kietas, nes rūkau. Mano akimis tai nėra kieta. Bet sakau, aš ne jūsų tėvas, jūs patys nuspręskit, kas jums tinka, kas jums netinka. Tai va, tai apie tą pyktį paminėjau ir labai svarbu turbūt toj situacijai vėlgi šiek tiek grįžti prie jo. Ir vadinti daiktus tikrais vardais. Dabar yra tokia, man asmeniškai nelabai patinka tendencija tokia, kad daroma Rusija apskritai toks kaip dabar atpirkimo ožys, ar ne, kaip visa valstybė yra kolektyviškai pasmerkiama. Aš nežinau, ar verta būti ta prasme taip daryti, tarkim, šeimoje yra kokie 5 broliai, kaip pavyzdys, ar ne, vienas brolis pavogė vištą iš kaimyno, ar tie kiti broliai yra kalti, ar jie atsako už kito žmogaus elgesį, tikėtina, kad ne. Tai vat, prie ko aš vedu iš tikrųjų, kad Rusas nėra blogai, Rusija nėra blogai, Dostojevskis nėra blogai, Puškinas nėra blogai. Ir mes neapibendrinkim tų dalykų, nes iš tikrųjų paskui gausis taip, kad, ką ir minėjau, kad gali grįžti prieš mus pačius. Ar ne, rusų kalba, jie nėra kalba, rusų poetai, Jeseninas kaip pavyzdys, ar ne, galbūt dabar tik tai nesinori šiaip, gal nesi šiek tiek ir galima ten toliau atidėti, bet aš labai noriu paprašyti, kad ir Lietuvoje, lygiai taip pat ir jūsų klasėse turbūt sėdi rusakalbiai berniukai ir mergaitės, kurie tikrai nėra atsakingi už tai, ką daro Putinas ir jiems galbūt yra nemalonu, jiems galbūt yra gėda, tai labai svarbu turbūt būtų ir jų neišstumti, juos palaikyti, nes jie nėra niekaip atsakingi už tai, ką daro
na, tas beprotis, aš jo nebijau šitaip vadinti. Tai va, tai čia labai svarbus dalykas, kad neprisižaistume, tai iš tikrųjų būkime, palaikykime vieni kitus, būkime susitelkę, nes, na, mums dabar to reikia kaip nieka, tiesą sakant, tos mūsų pačių bendrystės. Ir aš visą laiką stengiuos rasti kažkokių pozityvių dalykų, tai va, kaip ir pasaulis susivienio, tai turbūt ir mums dabar labai svarbu ta vienybė, ar ne, ta draugiškumas, šeimos kažkokios vertybės, ar ne, tai yra tame daug ir pozityvo tarp tų visų liūdnų žinių. Tai va, dar šiek tiek noriu pasakyti, kaip aš galiu savo padėti, tai apie tą informaciją, ar ne, tai srautai yra milžiniški ir labai vėlgi aš čia galiu kontroliuoti, kiek man reikia tos informacijos. Ir labai svarbu ne tik tai kiekybiškai, bet ir kokybiškai. TikTokas? Ne. YouTube'as? Ne. Socialiniai tinklai? Ne. Tenai patikėkit manim, tenai propagandistai lygiai taip pat deda savo produktus ir mane gali suklaidinti ir labai svarbu turbūt pasitikėti nacionaliniais transliuotojais, pasitikėti savo tėvais, savo mokytojais, galbūt savo politikais ir panašiai. Tai yra nacionaliniai transliuotojai, tikriausia nieko geriau nėra už panoramą, kaip pavyzdys, jeigu man yra neramu, tai aš noriu sužinoti, tai tiesiog pasižiūriu, žinau, kas tenai vyksta, bet jokių būdų nereikia nuolat skrolinti, va, yra didžiausias priešas, didžiausias blogis numeris vienas. Ir jeigu pamatysit, kad nežinau, klasiokas ar klasiokė nuolat nosį merkusi telefoną, tai iš tikrųjų galit išmušti iš rankų ir pasakyti, čia tas kvailas psichologas leido, iš tikrųjų leidžiu. Aš jokauju, bet na, ta prasme, ribokime ir saugokime patį save, nes per daug informacijos veikia toksiškai, veikia kaip nuodas ir man nepadės. Apie tą patį telefoną aš noriu pasakyti, kad va, užsiminsiu apskritai, amerikiečių jūrų pėstininkai mini labai paprastus keturis dalykus, tai yra combat first psychological help, tai kovo sąlygom iš tikrųjų, ką jie daro, kas jiems svarbu, tai visų pirma yra geras ir kokybiškas miegas, labai svarbu, vėlgi grįžtu prie to, va, žiūrėkit naktį. Mano organizmas nori užmygti, o aš milžinišką srautą šviesos savo į akis paleidžiu. Tai yra ypatingai blogas dalykas, nes mano organizmas nesigamina tada to melatonino, to miego hormono ir aš negaliu užmygti miegu netaip giliai, neišsimiegu, tampu ir zlus ir porą pamokų, kokią ten matematiką, pavyzdžiui, ir lietuvių ir žiovauju, o kada aš turiu būti produktyvus, kada turiu būti veiksmingas. Tai miegas yra labai svarbu ir suprantu, kad na, jaunystė visai kitaip veikia galbūt ir nesinori, bet tai daro kariai, tai turime daryti ir mes, ir 7-8 valandos yra mums būtinos. Toliau, sveika mityba. Skaidulingas, baltymingas maistas, lengva mėsa, žuvis. Žinau, kad nelabai galbūt mėgstat, bet to reikia, mes lietuviai apskritai mažai turim to D vitamino, tai na, mums reikia žiūrėti, ką aš valgau, nes nuo to lygiai taip pat jaučiuosi. Matėt, karts nuo karto vis pageriu. Vanduo. Trečias dalykas, kiek šiandien išgėrite vandens? Gera žinia, kad po pamokos galit pasipildyti, ar ne, po stiklinę kažkokią dar paprasto elementaraus vandens. Mes turim išvarų, galim gerti iš krano, ne mažiau nei po 2 litrus per dieną, nes taip skistesnis tampa kraujas. Aš jau nešneku apie tolimesnius dalykus, kaip tenai trombai ir panašiai, bet na, va, tokiais dalykais aš pats savo padedu, savo kūnui padedu ir aš tampu, na, produktyvus, veiksmingas ir galiu tikrai būti energingesnis, jaustis energingesnis. Beje, vanduo tinka ir in vitro, ir išoriškai. Na, galima pavyzdžiui ryte vietoj kokio Red Bullio kaip pavyzdys, va pasidarykite elementarų kontrastinį dušą. Šalta karšta, tai tėvai pasidžiaugs, nes reikės mažiau už karštą vandenį mokėti ir minutę, ar pusę net minutės pradžiai, tai tikrai mane pažadina, suteikia man jėgų, suteikia energijos ir aš tada jaučiuosi žvalus ir aš galiu daryti tą, ką suplanavęs. Ir paskutinis dalykas – physical activity, aktyvus gyvenimo būdas. Ir tinka bet kas iš tikrųjų, nereikia tenai galbūt štangas kilnoti, bet krepšinis, rankinis, riedučiai, šiaurietiškas ėjimas, net ir pamokose arba namie galim nuvat elementariai, nuvat tokius va, ten tempimo, ten pratimus ten pasidaryti ir panašiai, labai svarbu
nugarą atpalaiduoti, nes kartais, na, ne jūs, ne aš, nejaučiam, ar ne, kaip tampam, na, tokie su sukniubę, ar ne, tai, na, tiesiog reikia išsitiesti, prasitempti, tai va. Joga, atpalaidavimo pratimai, kažkokie tai tie dalykai, kurie man padeda ir tiesiog reikia nepamiršti. Ne tik tai žinoti juos, bet labai svarbu juos ir daryti, taikyti, nes kartais mes randame tūkstantį priežasčių, kodėl kažko aš negaliu daryti vietoj tam, kad vieną kartą paimti ir padaryti. Tai va, baigdamas aš ir tą noriu akcentuoti, kad labai svarbu ne tik tai žinoti, bet labai svarbu tą taikyti ir kuo aš geriau jausios, tuo aš būsiu produktyvesnis, energingesnis ir galėsiu, na, funkcionuoti produktyviau. Tai va, visiškai pabaigai noriu pasakyti, kad, na, kas su kažkokiu pozityvu, pozityvių dalykų, na, baigti savo pasisakymą, tai žinokit, kad pabaigoje vis tiek viskas bus gerai, o jeigu dar negerai, tai dar ne pabaiga vadinasi ir vis tiek mes nugalėsim ir būkim iš vien, būkim vieningi, čia svaras tokį ženklą rodo, tai ačiū už dėmesį.